Labas vakaras, paplojam biškį daugiau. Sveiki visi, labai malonu jūs matyti, paplokit dar kartelį, parodykit dar gyvi, turit jėgų, kad visos galūnės vietoj. Labai malonu, ačiū labai. Pastebėjot, nėra apšildančių komiko, irgi ne mano sprendimas. Ten buhalteris, jo ir paklausit, kodėl nėra apšildančių komikų. Tomašai nėra pinigų, reikia taupyti. Tai dėl to pasakysiu jums apie savo kelionę. Metų pradžioj buvau įprastai Azijoje, bet šį kartą dar aplankiau Vietnamą. Ir gal yra žmonių, kurie buvo Vietname? Tas turtingesnis peršok čia prie turtingų, tegul ubagai sėdi gerai čia. Įspūdinga šalis, kas nebuvo, tikrai varykit ir yra vienas įspūdingas faktas apie Vietnamą, tie, kurie buvo, gali patvirtinti. Tai, kad kai gimsta vietnamietis, jį iš gimdos už galvos traukia kartu su motoroleriu. Iš karto. Va taip, traukia už galvos ir jis jau va tokioj pozicijoj, kad pristatyti turistą maistą. Nu rimtai, tie, ko buvo Vietname, jūs, galit patvirtinti. Mopedas yra pagrindinė transporto priemonė. Populiaresnė už bet kokį kitą. Aš kartą mačiau, kaip ant vieno motorolerio važiuoja 4 narių šeima. Ir šuo. Kur aš matau ten, tėvas rūko cigariuką ant to mopedo, perdoda sūnui parūkyti cigariuką, sūnus rūko tą cigariuką, sūnus perdoda šūnį, šuo toks negaliu, dabar vairuoja, tipo. Realiai, ten tragedija. Bet alus, kem centų. Vyrai, kalbinkit savo moteris, varykit į Vietnamą, praleiskit gerai laiką. Tai realiai, kem centų alus. Ten jeigu dar jie priiminėtų tarą, tai 4 išgeri, 5 nemokamai būtų, bet dar jie visam šitam procesui. Man tada gimė mintis, kad realiai mes turim, kaip Lietuvos bendruomenė, Lietuvos piliečiai, suras mūsų praščiausią Lietuvos bomžą, susimesti jam ant bilieto ir nuskraidinti į Vietnamą. Ir tam, kad jis pasileistų plaukus, kiek jam duoti? 2 eurų. Tegul bičias paatostogauja. Bet kai jam pasibaigs pinigai, mes turime jį gražinti atgal į Lietuvą. Kad jis vėl pajustų tą skonį. 5-6 eurai pilstomą alaus. Va čia va. Man atrodo, jam antiek mes užbūstinsim motivaciją, kad jis peškom, blėt, grįš į Vietnamą iš tos Lietuvos. Kur suprantat, mes sukursim savo Lietuvos mozę, kuris surinks visus likusius bomžus, įkalbins, pasakys, kad ten alus po kem centų ir piskiam metų į Vietnamą paprasčiausiai. Sirioga, kiek liko? Dar tram 8 metai, bet verta. Po to buvo vėl Tailandas. Ir labai rekomenduoju, irgi įspūdingas šalis. Masažų prasme iš vis kosmosas. Ten realiai, kai atvarysit, yra didelis pasirinkimas masažų. Man atrodo, net per didelis. Ten yra back neck shoulder, Thai oil. Galit rinktis bet kurį, vis tiek valandą laiko tam papimpalą. Čia jokio skirtumo. Vėliau, aišku, valandą laiko reikia masažistį patampyti pimpalą irgi. Aš kaip atėjau su skaudačiu kaklu, taip ir išėjau su skaudačiu kaklu. Man dar riešą, blėt, biškį pradėjo skaudėti. Gerai, va toks nemokamas apšildymas iš manęs prieš Žilviną Kerbelį. Taigi, o dabar biškį daugiau energijos. Paplokit visą žydų bendruomenę, kurioje nėra, kad visi išgirstų daugiau biškį plojimų, nes į sceną kviečiu Žilviną Kerbelį. Labas, sveiki Vilniaus, sveiki atvykę į humoro festivalį. HHHLT. Šiandien pasirodysiu aš, Žilvinas Kerbelis, Tomašas dar vėliau užlips, dar Solalos skambinam neatsiliepia kažkodėl. Jau, kaip sakė, važinėjom po Lietuvą daug, visokius miestus, Kazlų Rudoj, Kazlų Geltonai, pas Kazlų tiesiog buvom hatai. Ir mūsų net pažįsta ir mes prisistatom, kad aš nuplaukęs, jis beplaukęs. Šiaip kartais važiuodavom su Tomašo mašinu, kas yra kietų Passatas. Kartais važiuodavom Toyota Yaris hybridus. Tai ką aš pastebėjau, kad ko mašinų mažiau ryja, tuo šeimininkas daugiau ryja. Pastebėjau. Aš nenoriu užtrukti, nes mes po visko padėlį važiuojam žaist. Užsirezervavom areną ir labai brangai ir jeigu atšaukia, tai nenoriu čia užsikalbėti, nes 10 valandai, bet sumokėt už bilietus, tai galiu papasakot, nes negrąžinsim bet kokiu atveju pinigų. Padėlis labai intensyvus sportas yra.
nukrito žmogus. Ten labai daug intencijos reikia ten šniriuką reikia užsidėti, kad nenuskristų raketė ten iš viršaus, jeigu ten nemoka aš dar šitą, ten pykčių gali būti ten, gaidį, ten arba traumų, ten, kamaliukas į ranką pataikė, labai skaudu pirštuką. Labai nenoriu aš įsiplėsti, nes po visko padėlį važiavom žaisti. Nepirkit brangios įrangos, 200 PM raketą kainavo, tai plus PVM, bet maišelį davė nemokamai geri žmonės. Nežinau, jau metus sportuoju ir 12 kilų priaugau, tai galvoju kažką intensyvesnio perėt, gal Formulę 1 žiūrėt, ten bent kaklą reikia judinti, arba šačkį žaist. Šiaip energingas labai žmogus, šiandien nėra jėgų, bet šiaip energijos bombų. Aš labai energijos bombas, bet vakar su draugais baliavojom, su normaliais, ne su Tomaš. Ir valgiam chačiapurį. Žiauriai zaibys chačiapurį. Nenoriu šią reklamuoti, bet kaip pizza, bet su daug sūrio ir riebi. Gali dažyti ant tave. Ir aš pavalgiam ir paskui baliavojam, geriam, prisigeriam ir draugelis sako, norėjai kažkokį paną pasikvies, kad kažką paveikti. Ir parašė, ten atvažiavo Godą kažkokį pasi. Ir aš išvariau, aš nežiūrėsiu, kaip svetimi žmonės mylis, aš neištvirkelis, aš grįžau namo, įsijungiau pornografijos pažiūrėti. Ir kitą dieną rašau, nu tai davė Godą. Sako, ne, bet padročino. Nuskau, bent pagodas prizą galvoja, ne? Ne, nereikia šalo. Dvigubi standartai Lietuvoje, ne, kaip pastebėjau, žiaurų kas dedas. Aš buvau baterijų parduotuviai, pirkau baterijas, sako, kokiu jam reikia, sakau, AAA. Ir man padavė AAA baterijas, tada nuėjau popieriaus pirkti kanceliarinius prekes ir sako, kokio didžio jam reikia popieriaus, sakau, AAA. Ir mane išmetė iš parduotuvės, sako, jūs iškrypėlį, ką iš jų bandot, vaikus viliot. Ir aš galvoju, kas per dvigubi standartai, kodėl baterijų pramoniai gali sakyti AAA, o popieriaus negali. Turi A5 sakyti. Kodėl jie mums tos arabiškus skaitmenis kiša kažkokius, kas per tvarka, aš jeigu nueičiau Audi saloną, Audi A8, pirkduokit man Audi AAA, suspardytų mane ten. Kur čia logika? Tai Lietuvoje nebeįmanoma, ne? Maišelis ant scenos. Bet čia nėra didžiausia, manau, problemų šių dienų pasaulyje. Aš manau, didžiausia problema yra, kai per giminų balį pastatino prie stalo galo, kur nėra skanių užkandukų. Ten salierai, ten paprika, pomidoriukai kažkokie, kur man tas salierus dėti šiknus susikišti, taip. Ar aš panašus į bičių, kuris žino, kaip su salierais elgtis? Nelabai. Pažiūrė kitų stalo galą prie dėdės Algio, ten chicken nugget, barbecue, visokie kabanosi. Ir aš sakau, dėdė Algi, gali duoti man vieną chicken nugget, dinozauro formos chicken nugget. Ir jisai tipo negirdi ir pasiema tą chicken nugget. Ir taip... Žiūrėkit, aš dėdė Algis, aš turiu chicken nugget. Aš neduosiu Žiliūną chicken nugget. Aš vėliau suvalgysiu. Žiauru. Ir tada aš jau viskas apsiverkęs ten. Sakau, dėdė Algi. Dėdė Algimantai, nes pilnas vardas Algimantas. Dėdė Algimantai Paškauskai, nes iš motinos pusės kitokia pavardė. Dėdė Algimantai Paškauskai, tu mane mažą nešiojai ant rankų ir sakei, rūpinsis visą gyvenimą. Dabar pažiūrėk, aš mirštu, badu, vien kaulai rodo.
dėdė, irgi man tai duok man bent kabanosį ir pasiėm tą kabanosį ir toks... Ir tada... Kaip Žemaitaitis Putino Bibė. Šitą irgi pasiteisiu. Žinote, nepatogu jausmų, kai atsisėdi prie nepažįstamo žmogaus ir jis atsikeli ir išeina tiesiog, kur ką aš bomžų panašus, ką aš ten prieisiu, ką aš nesveikus koks, žiūrėk, matei Džiavanį naują gabalą, koks zaibis. Aš normalus žmogus. Ir man buvo, aš atsėdau prie moters, jie atsikėlė ir išėjo, aš galvoju, niekada nebeisiu šikti moterų tuliką, jeigu taip elgies, materi, labai nemandagu. Skiepai griauna gyvenimus, labai griauna man santykius, skiepai sugriovė, čia skiepėjausi nesenai ir sako, kurią ranką norit leisti, sakau, į kairį, gal dešinės dar prireiks darbam prie kompiuterio, prie Excelio. Ir suleido ir sako, dabar 3 dienas negalėsi sportuoti ir aš toks, ne. Tik ne tai. Nes aš draugai jau 2 metus žadu, kad numesiu svorį ir pradėsiu sportuoti. Ir dabar kaip tik norėjau tą dieną pradėti. Ir kaip praneš draugai šitą nelaimingą naujieną, tai pasakiau, kaip yra, tai sako, pradėk už 3 dienų, sakau, ne taip motivacija veikia. Ir šiaip su tokiu svoriu pavojingas stabdyti, kai pradedi sportuoti, nes už mėnesį 2 dozė bus skiepa, tai tu negali stabdyti, nes nesveiku. Ir gali išlėkti pro priekinį stiklą, kai su tokiu svoriu stabdai. Tai supiko. Bet šiaip pykstamės, ką pastebėjau, einam kartais laiptinį ir pas mumis ten prancūzai gyvena ir ten belekai romantiškai šneka, ten auf Wiedersehen. Frog. Ir sako, kodėl tu man tokių romantiškų dalykų, nes viskas, ką tu darai, grįžti namo, atsiguli ir rėki, kad nori ėsti. Aš sakau, gerai, Julijos vardas, sakau, gerai, Julija, aš pasistengsiu kitą dieną. Grįžau, įtikiau gėliau, sakau, Julijit, I want to eat. Sakau, koks tavo noras, skirybos storas. Nusivedžiau restoraną, kad atsiprašyt. Ir ten vakariniavim prabangus restoranas, brangus labai brangus restoranas. Ir šalia sėdėjo parelė ir jie pavalgė prie jo padavėjo, sako, gal norėsit desertą? Tai parelė ir moteris sako, ne, jis gaus desertą namie ir tai parodė. Gal zaibis, nikštuką ledų turi namie, ne? Jis sutaupėt 70 eurų. Ir tada prie mūsų ir sako, gal norėsit melinį pyragą, sakau, ne, jį gaus melinį namie ir taip. Tai ne kažką buvo. Ir šiaip dažnai pykstamis, mane su vieno į klubą neišleidžia, nes bijo, kad mane suvilios jaunesnės moteris. Ir galvoju, jo, taip ateina jaunesnės moteris į klubą, o kad čia koks storus žydas yra, ne? Gal pinigėlio, gal turės kokį. Šitas neturi žydas pinigėlio. Ką aš galiu pasiūlyti, spintą ne naujausiam suknelėm, o cholesteroliu iškimštuo, ką aš galiu pasiūlyti. Bet aš schemą nesenai atradau, aš jau 5 metus komiką apsimetu ir tada gaunas, kad eini nemokamai į kitų komikų pasirodymus ir sutaupai pinigų. Bet čia sena schema, daug kas taip daro, pavyzdžiui, Airidas Jankus, Olegša. Aš manau, praturtėsiu nebent tada, jeigu mano inksto akmenis bus gintaro akmenis ir tad galėsiu parduoti ir skolą grąžinti draugeliam visiems ir bus skola zero. Kaip
Nes yra kola ir kola zero, ir skola zero. Aš galvoju, su kitu limonadu neveiktų šitas bairis, pavyzdžiui, su Fanta. O, gražinti skolą ir bus Fanta zero. Šiaip nelabai veikia šitas bairis, bet man patinka jis. Gerai, kad paskutinis šau. Mūsų pavadinimu šprotai šifruojas šūdini protai arba šaunus protai. Ir tai toks žaismas žodžiu gaunas ir šprotai ir kitų mintis tokį, nežinau, galėsit patys nuspręsti ar šūdini ar šaunį. Aš manau, Drėgnos servetėlės yra pervertintas kaip kūrinys. Nes, tipo, mes Drėgnos servetėlės, mes kvepiam ramunėliam. O paprastas servetėlės tiesiog kaip šapras. Kad tu gali paimti sausą servetėlę ir sušlapinti ir bus drėgna, bet negali drėgnos išdžiavinti, ji bus tada bloga. Ir 15 minučių bairis apie servetėlę. Tada pereisim prie tų perver skudurėlių nano dulkiam valytų. Zaibis, Drėgnos servetėlės, kai tingi plaut chatą, reikia tas konfliktinis vietas apeit. Čia reikia pavalyti, čia prie lovos baltas dėmes reikia pavalyti. Bet nezaibis, kad rašo, kad gali sumesti į tualetą ir nuleis, bet taip nėra realybėj. Ir tada labai pyksta antrą pusę ir turi galvoti pasiaiškinimų, kodėl čia nutiko, kodėl tiek daug servetėlių tualetą ir išsikimš ir toks, čia tiesiog sumečiau tas servetėlius Drėgnus, jos keliavo ir sutiko rudesnį popierių ten toliau. Ir tas popierius sako, merginos, gal norit paklausyti hip-hopo? Ir pavok dviratį. Ir jos susižavėjo. Ir tada jom užstatė vaikų, jos išsiputė, patys piso iš to vamzdžio, o jos užkimša, nes pas Mackevičius eitų šitas mažas. Ir kaip paaiškint šitų draugė, sako, tai aš mūsų santykius sumėsiu į tualetų. Atsako, ar tu girdi užsikimšis tualetus, ar tu klausais, ką aš tau pasakoju? Žinot, tą dabar nostalgiją visi 90-iem jaučiate. Anksčiau tokie šokoladukai būdavo ten kitokie. Anksčiau vaiką galėdavo mušti. Panašiai. Aš atsimenu vieną faktą iš tų laikų. Pas mums mokykloje visi sakydavo, kad Marilyn Mansons galėdavo savo bibus čiult. Bet ir visose mokyklose, man atrodo, sklandė šitas gandas. Ir aš ilgai galvojau, kaip taip įmanoma padaryti. Ir sugalvojau tris dalykus. Kaip. Tai pirmas šonkaulius išsioperuoti, bet labai skauda ir tada figūrai labai moteriškai atrodys. Antras, tai klonuoti save ir klonai pačiult. Kas nežinau, ar skaitys, kad savo, ar tiesiog kitam bičiui čiulpiu. Ir man atrodo, trečias geriausias būdas, pats neskausmingiausias, tai nusipirkti vardinius mašinos numerius, nes man atrodo, tie bičiai tikrai savo bibi čiulpiu. Nes kam tų numerių? Ačiū. Man nesenai išmetė komando Bono reklamą, nes algoritmai girdi kaip čipsų prie kompiuterio, kai valgo. Ir 800 eurų. Tipo, žinot, iš kokios pusės pažiūrėsiu, brangu, bet iš kokios pusės, jei kaip šašlikinė, tai jo, brangoku, bet jei kaip mėsos pirtis, tai nešėmo mėsos pirtis. Žiauriai, ten sudėti dešrelius, šašlikų, šankauliukus ir jie ten pirtinus, tiesiog. Ten dešrelė subadyta sukas, o kaip gerai riebaliukus varau. Šašlikai ten pripysė, nes ant jų alų pilu, kai kepu. Ten groja šoja, nes nedagonė, nes. Ir sako vienas šašlikas kitam, kad ir kiaulė, bet geriausias mano draugas, žiūrėk, man atrodo, ta vištų nori išpist. Ir tas šašlikas škotų sprendė, o ta višta įsiskėtus visų kepų. Pusė vištas, nes ten kiaulienų labiau mėgsta tą šeimoje. Šankoliukai ponai ten su kvepalais reikia specialiom malkom.
Tėvus ten reikia atnešti drėgmus ir vietėlių šašlykas įvišti į lindą, reikia ištraukti. Koncentracijos stovyklos yra pliusai, yra minusai, ne, kaip pagalvoja. Minusas žmonės mirė nekalti. Plius, jeigu tą... Nereikia juoktis. Plius, jeigu tą kaimynų išvežė, tu galėjai jos striukį pasimti. Nes anais laikais buvo sunku striukį gal žemyn gerą. Nebuvo Spartlando ir su kodu Stankidze nenusipirksi striukės pigiau. Ir, Lieva, jeigu grįžo kaimynus, tada... Reikia atiduoti. Striukį, patarinti, ką jam, dantų šepetukus. Aš manau, buvo daug geriau, jeigu vokiečiai vietoj dujų būtų juoko dujų sleidėjim. Tada grįžtų tie žydai, pasilikti striukį. Ir gal mėgtų tada tos žydus, aš manau, todėl ir nemėgstu, nes grįžo kai kurie. Aš manau, čia reikia juoko dujų prileisti ir šitą pasirodyti. Ne, aš manau, nemėgsta žydų, nes jie neturi linksmų atstovų. Niekas nežino linksmų žydų. Pavyzdžiui, žydų žinomiausias Lietuvoje dainininkas Dūmas yra. Tai šiaip nėra jie jaunatviški žmonės. Pavyzdžiui, fun fact, žydai nemėgstų energetinį gėrimą, ypač energetinio burn. Pasidegins mane šitas baris. Žydų mėgstamiausias filmus yra Žydų valdovas, kur bičias paėmė žiedą. Jo, nuneš iki šiandien. Pinigėlė bus. Sunku buvo augti žydų. Kai mažas buvau, neleisdavo nuo drabužį etikečių nuskirpti, nes sako, išaugsi, grąžinsim. Ir kai tu tiek laiko vaikštai su visais rūbais su etiketėm, daug grandų atsirado. Ir aš buvau pas dermatologą nesenai, kad apžiūrėtų, jis pažiūrėjo mane ir toks žydus, jo. Reikėjo normaliam gimti. Sakau, atsiprašau, gydytojui Adolfui Hitlerį. Jo, įdomi tauta, neleidžia etikečių nuskirti, bet zalūpus, taip apsipjaustykit. All good. Aš kai buvau 3 metų, man tada virkštelį nukirpo, nesako, palaikykim, yra maistinių medžiagų, palaikykim ilgiau. Tai man vienas žmogus kirpo plaukus kirpėjai, paskui virkštelį kirpo ir tada tie zalūpų žirklės jau atšipusios buvo, tai dabar taip pusiau zalūpų nukirptų ir man bibiskai džentelmenas prieš užeidams įvaginus šalom. Pabūna minutė, au revoir. Ja, mano BBC Juozas Statkevičius. Čia fun fact. Nelabai fun. Nelabai fact. Tai ką kodėl mes šitą turą darom, tai iš tikrųjų aš keliauju po Lietuvą ir bandau užverbuoti žydų sektų žmonės. Ypač vaikus, nes žydai valgo vaikus, kaip žinot. Ne pilnai kaulų nesuvalgo, ne visiškai gyvuliai esam. Tai aš noriu parodyti, kad žydiškumus cool yra kietų. Ten jaunimai, žydiškumus kietų, tai aš tokį pristatymą pasirašiau. Pavyzdžiui, jeigu gatvėje prieitų toks bičias, jis tokį mūsų žydų dalyką. Čia kas tiesiog popierius, neįdomu. Bet jeigu su tokia, tai, fidget spinner, ne? Gangnam Style. Iš karto geriau atrodo, ne? Arba gerai, žydiška kepurė nėra labai gerai, neapsaugo nuo saulės, ne? Ir netelpa daug pinigų, kad būtų, bet ką aš sukūriau, tai patobulinau. Opa. Ir čia yra ventiliatorius 3 greičiai, jeigu Vokietijos vėl ateitų, kad dujas nupūstų išeitų ir toks įsingia, Vokietija, tau nepavyks antrą kartą manęs nužudyti.
3 greičiai ir per USB pakraunu, tai labai gerai, manau, labai geras aparatas. Jo, dar tokį trečią gal vyram labiau. Tai žinot, vasarą, kai karšta būna ir labai šantų klinus, tai jeigu esi žydus, gali labai lengvai nusimti zalūpų ir, tai. Ir tai vis dar to dar laikas ant arterijos. Aš dabar suprantu, kaip jūs moteris jaučiatės. Visą mėnesį taip vaikščiant. Aš norėjau Lenkų kviesti, bet čia Lenkijos vėliavą gavus šmaką. Aš naisiu susitvarkyti ir einam 15 minučių per trukelį, naikit geriam ir šiuolaikinė medicina sutvarkys, tikiuosi greitai ir grįšim. Ačiū, iki, tuoj grįšim. O, sveiki sugrįžę į pasirodymą Šprotai, kaip jaučiatės? Neblogai. Ne, blogai ar neblogai? Neblogai, okei, vis tiek nesupratau. Tai sutvarkė man viską šiuolaikinė medicina su nano lazeriu prisiuvo, iš tikrųjų Tomašas su Vilnoniu siūlų pravarė. Tai dabar mišt bus sunku, bet tai var taip ant krašto apmiždavo, tai nieks nepasikeis, aš manau, nuo to. Tai, jo, Tomašas senai matėm, reikia primint, kaip jis atrodo. Češ, bedronka, bobur, kurva. Ne, aš negaliu per daug stereotipiškų. Per daug cancelins dar man. Skundės Tomašas, kad taupam pinigus, jo, viens kitą apšildom pigiau, bet tiesiog mes buvę kambariokai, esam Aušvice kartu. Bet iš tikrųjų pinigus palygiai dalinamas, pėm ant pėm, viskas pėm eur man, pėm zlotų Tomašas, pėm eur man, pėm zlotų. Viskas sąžiningai, pėm ant pėm. Jo, daug pradėjom bendrauti, kai pradėjom ruoštis šitam pasirodymui. Tai nuo vakar daug pradėjom bendrauti ir sėdim kaviniai, ruošiamės pasirodymui ir kažkokie vaikai laksto ten rėkau, kai vaikai rėkau. Ir aš sakau, blem, kaip užpas tie vaikigaliai. O Tomašas yra kažkaip, jis ne visas lietuviškas žodžius supranta, sako, ką tu žiūrėjai į vaikų galus? Kas tu gal Žemaitaitis galimai? Tipo pedofilų. Iškirpsim šitą. Neiškirpsim. Bet, ne jis kaltas. Aš manau, mes kalti, nes mes naudojam žodžius ne pagal prasmę kartais. Aš kai atsikraušiu Vilnių, aš ir nesupratau kai kurių žodžių. Nes, pavyzdžiui, daug kas naudoja žodį jaukus kaip mažas sinonimų. Pavyzdžiui, aš ieškojau būtų ar buvo parašyta jaukus 14 kvadratinių metrų, butukas jaukutis, butukas naujamiesti, bučiukas. Ir kur čia logika, aš nuvarysiu į kebabų pirkti ir sakysiu, duokit man jaukų kebabų, man nejaukiam apetitui. Atsimenu, kai atsikrašiau, nuėjau į Tinder date'ų pirmų ir nuvarėm pas mane ir paėjo kortų. Ir iš ryto atsikėlėm ir sakau, tai kaip tavo seksas su manim? Sako, tavo abibis visai jaukas. Nesenai dilemą turėjau, tokį, paaukojau benamį eurų šiam 5 ir galvoju, aš filantropas, ne? Aš darau gerus darbus, aš gelbėjau gyvybės žmonės.
ir jis už tos pinigus nusipirko peilį ir nudūrė moterį. Ir aš blogietis, aš nusikaltimo bendrininkas, bet paaiškėjo, kad ta moteris buvo nužudžius benamio katinų. Tai vėl aš kaip ir gerėtis, ne? Filantropas vėl, bet tas katinas pasirodo nužudė tas moters papugėlių, kuri buvo dovanota jos mirusios jau mamos. Ir vėl aš blogietis, vėl blogiukas, aš blogas žmogeliukas, ne? Bet galų gali išaiškėjo, kad ta moteris į vidų dabar reikia fainę, tai mes kaip ir gerą. Mes kaip ir gerą darbą padarėm. Ugnė vardas buvo. Tai įmetėm į ežerą, tai guli Ugnė ežero dugnė dabar. Tiesiog. Gerai, kad nežino tos dainos. Gerai, tarkim. Ateis šitas žmogeliukas jūsų jokinti, ne? Ir kai pažiūrėjau, atrodo, kad bičias atvarė giminų balį ir suprato, kad bus intervencija kažkokia, ne? Nebeger, gal Tomašai tiek. Šiaip Tomašas atrodo kaip modelis, jeigu būtų kraujomaišas modelis, ne? Negraž. Na, aš manau, jeigu būtų Lenkijoje GNG sindikatas, tai būtų nesvarus, o zlotus. Bet šiaip ateis jūsų juokint ir šitas ausytės girdės jūsų jokutį. Šitas akytis matys, nelabai matys, tu matys jūsų šipsenytis. Šitą liniją pasakos Jokučius, o šitos linijos nebėra jau nuo 15 metų. Jis pradėjo rūkyti ir nupliko nuo streso. Tai paplokit Tomaš Rinkevič! Paplokit dar Žilvinai. Blema žydas realiai. Va čia tai duetas, ne? Lenkas ir žydas. Va čia mes vapšiai visus turėjom ne automobiliu važiuoti, pagal visas tradicijas traukiniais, blėt, paskutiniam vagonė. Realiai, prie miesto privažiuoja, mus išmeta iš vagono ir galim biškį pastendapinti ir tiek. Prasičiukinat po pertraukos po Žilvino paskutinio to bairio? Kai kurie matau, ponui dar šokas biškį toks, galvoja, čia jau vyrai kraujuoja. O šiaip turit jėgų? Gerai, nereikia. Aš pilnai pripratęs. Aš jau supratau per tiek metų visą šitą energiją. Nežinot, kai vyksta čia šaukeisai ir išeina prieš mane lietuvis, klausia ten publikos, kaip jūs jaučiatės, ar turit jėgų, paplokit, jūs ten visada klikaujat, rėkaujat, ten varyk, davai, užkurk publiką. Ir aš toks viską girdžiu, ten iš kulisų išeinu, irgi klausiu, kaip jūs jaučiatės. Ir aš pagal jūsų veidus visada matau. Tas pats dalykas, kur tokie iš veidų. Lenkas, davai. Atbarabanink tu tas savo 10-15 minučių, kviesk kitą lietuvį ir turėsim gerą vakarą. Mane juk stato specialiai į pirmą dalį, kad aš per antrą galėčiau jums gėrimus nešioti. Va tai vyksta šiaukeisai. Lenkas turi papildomai atidirbti. Nes, o kas aš jums toks? Aš jums jūsų dobis, va. Dobrai. Kavos, arbatos, kiek cukraus jums ponas. Čia net prieš savaitę ar prieš 2 ten kilo gaisras Vilniui. Dafiga tų dūmų buvo. Ir visi vilniečiai gavo žinutes. Pasilikit namie, didelis oro užterštamumas. Ir tada man parėjo žinutė, kur buvo parašyta, išeik į lauką. Išeik, pasivaikščiok, įkvėpk giliau, Lenkas. Nes jūs ką lietuviai galvojat, kad aš apie jūs nieko nežinau? Vat gyvendamas Vilniui virš 30 metų, vat nieko nežinau. Aš apie jūs viską žinau. Viską. Karūna. Ilgoji. Grybauskaitė. Irgi ilgoji. Bybys. Pas mane trumpoji, jo. Toks gyvenimas, tokios aplinkybės. O jūs nepagalvojat, gal čia mano pasirinkimas būti minimalistų ir nugyvent minimalistinį gyvenimą. Kaip matot, su šukuosina man puikiai sekas. Ausų, man atrodo, vapšė nuo vaikystės nieks nelaistė. Aš kartais pagalvoju, gal mane ne moteris gimdė, gal mane vaikai darželį iš plastilino sulipdė.
Žinot, kur iš panogių, va tai va, ištraukė likučius ir tokie, va čia lenkiukų jausytės, tegul klausosi, ką mes čia šnekam. Aš iš vis galvoju, kad Bibis yra ateivis. Nu, jūs matėt Bibį? Ir čia pagal jūs tobulas Dievo kūrinys? Aš mačiau filmą Ateiviai. Tai man atrodo, tas, kuris turėjo dašokti mano snukio, nelabai galėjo dašokti ir va tiesiai va čia va. Nu rimtai, kažkokia piknik lasdelė, kuri baladojasi ant 2 sėdmaišių va visą laiką. Ir kas blogiausia, kad Bibis nefunkcionuoja, kai visas kūnas. Jūs suprantat, kad, pavyzdžiui, aš dabar galiu va musikuoti ranką, koją, nu viską daryti. Signalai eina, akimirksiu, bet ne į Bibį. Aš negaliu jam pasakyti, stokis ir jis stojasi. Aš turiu kiekvieną kartą kažkaip jį motyvuoti. Aš turiu ten pasinerti vaizduotę, ten galvoti apie draugę, apie draugų draugės. Karočią, aš turiu kiekvieną kartą pakurti šitą variklį. Jūs įsivaizduojate, jeigu tai veiktų kitos kūno dalis kaip Bibis, kad ir jas reikėtų motyvuoti? Kur, pavyzdžiui, turi ryte pabus, kad eiti darbą ir akis tokios, o man pohui. Bet man į darbą, davai atsimirk. Nu, mums niekur nereikia. Bet man reikia pinigėlio, ten mokesčius, susimokėti maistą, nusipirkti. Man tai da pizdai ten. Bet gal pamatysim kokių gražių vaizdų? Kokių? Gal kokią vaivorykštę pamatysim? Nu gerai, Lenkas įkalbėjai, davai. Varom į tą tavo darbą. Dar tas atstumas tarp kiaušų ir šiknasklės, va. 2 pirštai. Nu, ten su amžium 3, gravitacija daro savo dalykus. Čia jums yra norma? Vat, pavyzdžiui, dabar, kai buvo vasara, tokie orai. Jums nekyla klausimų, kad, pavyzdžiui, vat, sušunta kiaušai, šiknasklė šitą užuodžia ir dėl to visą laiką tokia susiraukusi, va. Jūs pagalvokit. Tenka dar naktiniam gyvenime kažkur išeiti, į reivus arba į festivalius. Ir žinot, dažnai matau, kaip ten kilometrinės eilės į Tuliką, ypatingai panom. Jos visą laiką ten laukia ir kai mato, kad įbėgo 3 bičai į vieną Tuliką ir sako, ką jie ten dažus? Nu, matuoja atstumą tarp kiaušų ir šiknasklės, ar sutampa. Ir aš visą galvojau, ar mes, kai vyrai, kurie nuolat bandom surasti sprendimą, jeigu mes su moterim apsikeistume lytiniais organais, ar mes vis dėlto surastume sprendimą tam, kad nelauktų tose eilėse. Ir aš galvoju, kad biški primyšti kelnes jau būtų sprendimas, ne? Nu kur tai, mes nelauktume po valandą, kad nueiti Tuliką. Plius, man atrodo, mes taptume labiau tokie paslaptingi su tais lytiniais organais, kur kažkur festivalė miške ten arba prie krūmų toks tupi, praeina 2 panos ir tokios pala. O čia ne Tomašas? Bet vat nesuprantu, ar myža ar batą ryšasi, labai paslaptingas vyras. Šiaip niekad Lietuvai nesuprasdavau jūsų žodyno, jūsų žodžių, kaip jūs kurdavo tos žodžius, kaip aplamai kūrėt visą savo lietuvių kalbos žodyną. Pavyzdžiui, kaip jūs sugalvojat žodį bamba. Bamba. Kas čia per žodis? Kažkuris iš jūsų sėdėjo, va taip kūrė žodyną, po to visą abėcėlę taip ranką numojo nuo stalo, kas kryto ant žemės, sakė, nu, čia bamba bus, jo, čia bamba. Jums neatrodo, kad labiau, logiškiau būtų centrinė kūno dalis? CKD. Būtų CKD, centrinė kūno dalis. Aš suprantu, jūs tokie, Tomašai, mes liekam prie bambos, o tu labiau CBB su savo pasiūlymais. Nes man bamba labiau skamba, jeigu mane po 5 alaus paklausų, Tomašai, kaip tu jauties? Ir aš tik, nu, vyrai, man bamba, aš... Viskas, kvieskit taksą, aš namo. Kaip jūs sugalvojat žodį kankorėžis? Kankorėžis. Kur pradžia, kur galas, kur šaknis šito žodžio? Kur mano vaizduoti kažkur prieš porą ten dar kiek tūkstančių metų. Per mišką ėjo 2 žemaičiai. Pirmą kartą pamatė šitą dalyką, jie tokie, Jonai, kon čia tokio? Ir Jonas toks, kankorėžis? Jeigu aš eičiau prieš kažkiek ten tūkstančių metų ir manęs paklaustų, Tomašai, kon čia tokio? Aš toks, huinia kažkokia, davai apeinam. Nelies šito dalyko. Jūs turit upę pavadinimu upė. Kodėl ne kankorėžis? Jūs turit upę pavadinimu musė. Ir jums to viskas gerai.
Kaip ir dabar, viskas gerai. Įsivaizduojat, draugelis paskendo musiai? Kaip šitą paaiškinti užsieniečiui? My friend has drowned in fly. Ir ble, crazy Lithuanians. Yra upė pavadinimu Žyba. Kad iš šitą įmerkčiui reikia Vytos atsiklaus, blėt, kad pareiškimas nepareitų. Yra dar upė pavadinimu Dindžiakė. Dindžiakė. Tai va, jeigu man po 5 alaus bamba, tai po 10 Dindžiakė vyrai. Viso. Aš apsimyžau, takso nebekvieskit, reikia išdžiūt. Jūs pradėjote dar miesto pavadinimais vadinti žmonės. Aš susipažinau su kažkokia pana vardu Neringa. Tai jeigu aš myliuosi su Neringa, aš jau Neringoj, va taip gaunasi. Tipo, ir už keltą mokėti nereikia, čia toks bonusas. Bet aš galvoju, čia lietuvių kalbos mokytoja kalta dėl mano šitų nesusipratimų, nes kiekvieną kartą, kai aš turėjau klausimų dėl vieno ar kito žodžio, jis sakydavo, Tomašai, rašyk kaip jauti. Ir vat pagal ją aš ir jutau 4, vat ačiū Dievui, kad mokyklą baigiau. Bet ir čia jūs nestabdot. Jūs dar mėgstat pavadinti tam tikras vietas jums būdingais pavadinimais. Pavyzdžiui, vat, kažkokia vieta turi gatvę, bet jūs tokie, nahui tą gatvę. Mes pavadinsim savaip. Man vieną kartą draugelis skambina ir sako, pasiimk mane iš kūro aparatūros. Ir aš galvoju, kur, blėt, ta kūro aparatūra? Aš dabar turiu sėstis į mašiną ir važiuoti link ten, kur benzas ar dizelis bitą kažkokią paduoda. Ir vat, į tą kūro aparatūrą. Kitas skambina, sako, pasiimk mane iš Minsko iki. Sakau, gerai. Po 2 valandų man skambina piktas, sako, tu kur? Aš sakau, kur, pasienį, blėt, laukiu, kol praleis mane. Iki Minsko, iki. Patarlės jūsų keistas, aš žinau. Man kažkaip reikėjo surasti patarlę apie batus. Ir aš ieškojau lietuviškos patarlės. Bet tam, kad jūs suprastumėt savo patarlę, aš jums duosiu pavyzdį aplamai. Iš kitų kalbų, nes jos labai skiriasi. Ir jūs suprasit, kodėl. Pavyzdžiui, yra indų patarlė, kuris skamba taip. Verkiau, kad neturiu batų, kol pamačiau žmogų be kojų. Nežinau, kas čia juokinga tragedija, tiesą pasakius. Bet jaučiat, filosofinė mintelė, tokia, mintelė, va, pizdavau, kuriu savo žodyną. Galima kažką pafilosofuoti, kažką pasamprotauti. Lotynų, kuris skamba taip. Tas pats batas netinka kiekvienai pėdai. Jaučiat, ne? Mes jau sėdim prie laužo, karočią, atsidarinėja malų, tas kasekas laksto. Kiekvienas turi ką pasisakyti apie šitą dalyką. Ir tada yra lietuvių patarlė, kuris skamba va taip. Šikį batą, jei nieks nemato. O jei mato, tegu iškrato. Čia jūsų patarlė, galite Wikipediją pažiūrėti. Čia nėra taip, kad Lenkas jau dėl lūlų, blė, su galva nedraugauja. Realiai klausimų daugiau nei atsakymų. Kas šitą rašė? Katinas? Šikį batą, jei nieks nemato. Čia kiek tulikų turi būti užimta, blė. Įsivaizduojate, jeigu jūsų ten, pavyzdžiui, pėdos išmira tram 3, tai gaunasi maukis ir 2 batą, blė, čia neužteks. Šiaip dar sužinojau, kad varnas yra žiauriai protingas paukštis. Jūs žinojo šitą dalyką? Va, visi žinojo. Man tai reikėjo ant savo skūros šitą suprast. Nes kartą parkavausi mašiną prie Akropolio, tik duodu atbulom ir matau, kaip iš gretimio automobilio varna kažkas savo snapu išlupinėja iš apatinio bamperio automobilio. Ir aš galvoju, ką jinai ten daro? Supratau, kad tikrai nelituoja, bet kažką tai daro. Ir aš atsargiai prisiparkavau, atidarau taip durelės, atsargiai taip nueinu, kad jos neatbaidyt. Ir pasirodo, jinai savo snapu išlupinėja iš bamperio apatinio grotelių tos prikepusias muselės po kelionės. Ir kol aš stebėjausi šitų vaizdų, jinai sėdo į mano mašiną ir išvažiavo, blėt. Aš dar mačiau, kaip jie praleido kitas vairuotojas, jinai dar jam avarinių pavirksėjo. Ir aš kaip pasakoju visiems šitą dalyką, sako, Tomašai, tau blogai su galva, eik pas psichologą. Ir aš nuėjau pas psichologą
Ir ten 2 mėnesių visų tų terapijų, visų tų kalbų pagalba mes priėjom išvados, kad ten buvo 2 varnos. Nes viena fiziškai negali vairuoti ir spausti per pedalus, suprantat? Kažkas turi per tą sankabą nuspausti ir akceleratorių. Ir ant kiek visi sako, varnas yra žiauriai ten protingas paukštis, ant kiek visi pritarė, kad balandis yra ten žiauriai durnas paukštis. Sako, oi, durnas kaip balandis. Ir man atrodo, tai dėl jo plačių akių. Nu, įsivaizduojat, dabar aš stovėčiau prieš jūs va taip. Sakia, Tomašai, gal vandens? Sakia, gal saulėgražų? Va. Bus žymiai geriau. Jūs, pavyzdžiui, aplamai nors kartą pagalvojat savo gyvenime, kiek reikėjo išmelžt gyvūnų, kad daeiti iki karvės. Ir kiek dar išmelžt po karvės, kad suprast, jog geriau nebebus. Kur, Jonai, melž šunį. Pašul tu nahu, aš radau kankorėžį, tu ir melž tą šunį. Aš savo darbą padariau. Bet aplamai, nežinau, ar pastebėjot, labai Vilniui suprastėjo šitie telefoniniai sukčiai. Jau vapšiai nebesistengia. Nes kartą man skambina nepažįstamas numeris, aš atsilipiu ir sako man, sveiki, čia jums skambina konsultantė iš Svetbanko, matom, pas jūs vyksta kažkokios machinacijos su jūsų sąskaita. Į ką aš atsakau, pas mane nėra sąskaitos Svetbankė, pas mane yra sąskaita Sebbankė. Ir jinai man sako, tai aš skambinu iš Sebbanko. Aš sakiau, gerai, kokiu jums ten kodų reikia, CVC. Jeigu rusiškai nekalbėtų, vapšė chatą perrašyčiau, ant tiek stengiasi. Bet didžiausia gal mistika iš tų visų dalykų, kurio pasakoju, tai yra moteris. Nežinau, kiek gyvenu, aš negaliu perprast moterių. Aplamai, nesuprantu jų ir manau, neužteks nei vieno, nei 10 gyvenimų, kad suprast moterų, nes kartą matau, kaip draugė kažką virtuvėje pjausto, aš prieinu, sakau, ką tu čia darai. Sako, pjaustau pievagrybius ir gaminsiu tavo vakarienį. Aš sakau, bet tu juk žinai, kad aš nevalgau grybų. Jis sako, bet ant picos pievagrybius juk valgai. Ir aš sakau, o tai bus pica? Jis sako, ne. Jūs suprantat? Ir vėliau, ant kiek aš pradėjau kažkaip domėtis pievagrybiu ir kalbėtis su žmonėm, kad daugelis žmonių vapšė nelaiko pievagrybių už grybą. Sako, Tomašai, čia aplamai nėra grybas. Aš jums nenoriu spoilint, bet pavadinime yra grybas. Pievagrybis jums ne grybas, o voveraitė pizdės koks grybas. Įsivaizduojat save mano vietoje, kur ir taip sunku su jūsų lietuvių kalbos žodynu. Pavyzdžiui, su kokiu lietuviu miške, kur man sako, Tomašai, žiūrėk, voveraitė. Kur man, blėt, žiūrėt? Po lapais ieškot kažkur, ar ta, kuri nešasi kankorėžį, blėt? Voveraitė. Aš vapšiai nesuprantu, kam jūs moteris ginčiatės su vyrais. Nepaaiškinas dalykas. Jūsgi turit tokį ginklą. Jūs turit papus. Naudokitės papais. Čia geriausia įmanoma, ką jūs galite turėti. Pagal mane. Tik kažką vyrai nusišneka. Hujak, viskas. Jokių bėdų. Kiek man teko ginčyti su draugu, kur aš jaučiu, kad pergalė jau, pas mane. Aš jaučiu tą pergalę skonį kvapą. Aš galiu net į subinę susikišti visą pergalę. Kur tik jinai man taip nuflešina papais ir aš toks, tai čia ne mes vėluojam, čia filmą kino teatrą per anksti paleidė, čia viskas gerai. Bet nei kartą nebuvo, kad, pavyzdžiui, aš va taip, jei nufleščiau bibį ir naitkiu, einu gaminto vakarienės. Papjausiu porą pievagrybių. Mes dar turim, žinot, tokią, kaip ir durną užduotį. Ir šiaip sakoma, kad moteris, suaugusias ypatingai moteris, žino, ko nori. Ir mano draugė yra mano metų ir galiu pasakyti, dahuja nori. Žiauriai dahuja nori. Kur aš bandau kažkaip pateisinti ir savo tą Dysono pirkimą. Nežinau, ką aš čia džiovinsiu, bet aš surasiu, ką išdžiovinti. Bet mes dar turim tą vyrai užduotį užmestą nuo moterį. Aš negalvoju, kad mes patys savo susigalvojam. Kad mes per gyvenimą turim padaryti 3 dalykus. Mes turim pastatyti namą, užauginti sūnų ir pasodinti medį. Ir nežinau, ar jūs supratot, bet ant kiek lengvai supaprastino visą procesą iki 2 žodžių. Pastatyti namą. Alio. Ten dar yra nusipirk sklypą, susirask architektą, suderink statybos leidimą, gauk tą statybos leidimą,
susiras statybininkus, sumokėk statybininkam, būk apipistas statybininkų. Išklausyk iš elektriko, koks santechnikas dalbajobas. Iš santechniko, koks elektrikas debilas. Sumokėk už jų visas klaidas, tam, kad galutiniam rezultatė įžengtų tą moterišką koją į tą namą ir sakytų tokie, žinai ką, šita virtuvės spalva nedera prie svetainės, kažką turim keisti. Užaugint sūnų, kam blėt man jį laistyti reikia, jis pats neužaugs. Ir prie ko čia tas pasodint medį? Jums neišsimuša vapšė iš visos kombinacijos įmanomas. Čia vapšė gali būti bet kas. Pastatyk namą, užaugink sūnų, pavalgyk sriubos. Užsipisai statyt namą, pavalgyk sriubos, va. Bet kas gali būti. Ir aplamai jau, mama jau nori anūkų, sako, kada anūkai. Ir mes dabar nuomojamės tram 5 kvadratų chatą. Kur man laikyti tą kūdikį? Orkaitėj, kol neužaugs. Ir vaikam, kas, sudėtingiausias man dalykas atrodo, dėl vaikų jie turi labai daug klausimų. Jie labai domisi pasauliu, užduoda belenkiek klausimų. Aš neturiu atsakymų į tuos visus klausimus. Vat, pavyzdžiui, dabar bus žiemos laikotarpis, ne? -20 lauke. Ir, pavyzdžiui, aš važiuoju iš taško A į tašką B. -20 lauke, +20 automobilį. Kaip man šitą dalyką paaiškinti vaikui? Nu rimtai, va sėdės prie manęs, pavyzdžiui, 5 metų sūnus šalia ir sakys, Tomašai. Nu mes neformaliai bendrausim su juo. Tomašai. Kas čia tokio vyksta? Kodėl ten šalta, čia šilta? Ką man jau atsakyti? Blia, kokia bibio aš joju, pala, mes važiuojam su mašina. Tomašai. O kodėl tai vyksta? Zygmundai. Jo, pavadinsiu Zygmundai, tegul kenti visą gyvenimą. Nepisk proto. Man dar statyt namą, gerai? Aš suprantu, aš galėčiau atsakyti kažkokius klausimus ir būti protingas tėvas ten prieš daugiau nei 2000 metų, kur mes ten va su Zygmundu kažkur sėdėm vežime, jojam. Ir jis, Tomašai, o kada nukryžiavo Jėzų? Ir aš toks, praeitą sekmadienį. Va į tokius klausimus aš galėčiau atsakyti. Aš dar per savo 32 metus gyvenimo neišmokau, pavyzdžiui, anglų kalbos. Yra, va, pavyzdžiui, tie, kurie pat nemoka čia angliškai. Nu jo, aš vienas, kai visada, čia filologai, čia visi moka angliškai. Ir žinot, kad mane labiausiai nervina tie žmonės, va, paliubomai tarp jūsų yra, ir jūs galite atpažinti savo draugų rate, kurie nuolat sako ir bando mane paguosti, Tomašai, tu nesiparink, mes irgi nemokam angliškai. Mes ten belenką šnekam, kažkaip susikalbam, bet vėliau, kai tu stovi šalia tokio žmogaus ir klausaisi, kaip jis kalba angliškai, jis sakinio vidury naudoja žodį consequences. Circumstances. Ir vėliau esu aš, kuriam nesudėtinga angliškai ištart savo amžių. Kur mane buvo paklausę, Tomaš, how old are you? Ir aš toks. 30. Turti. Tu. Skėsiau, Tomaš, how old are you? Ir aš toks. 40. I'm 40 years old. Ir next 8 metai I'll be 40 years old. Ir sakė, Tomaš, but why? Ir aš sakau, difficult circumstances. Dar man atrodo po 30. Bet paplokit tie žmonės, kurie yra virš 30. Labai malonu. Jums neatrodo, kad mes biški dar iškritom iš tam tikrų prekių rinkos, kad ale mums jau nebepriklauso? Pavyzdžiui, vienkartiniai veipai. Nėra, kad jau biški gėda. Bet noris. Kartu su bliama, penktadienį prie alaus, namie, tam ant sofas. Ir kiekvieną kartą, kai aš noriu to veipo, nors man gėda, aš turiu žaisti kažkokį tai durną teatrą, kur ateinu į tą prekybcentrį ir ateinu į tą stačiakampį, kaip jūs ten vadinat, sala, blėt, nes jūs ir varot į salą ir einat veipų, blėt, pirkti salą, karočiui. Ir aš turiu žaisti tą durną teatrą, kur ateinu ir aš toks, oi, prašau, gal galėt man duoti kažką ten jaunimas čiulpia, kažkokie tai dūmai išeina. Ir jinai sako, vienkartinio veipo, aš toks, oi, aš nežinau. Ir jinai tokia, o kokio jūs skonio norit? Aš sakau, oi, žinot, aš tai
nelabai žinau, nelabai orientuojas, gal jūs parekomenduosit. Ir jinai man sako, mango ir pasiflorų tiks. Ir aš sakysiu, oi, žinot, aš nežinau, jūs nuožiūra. Ir jinai tokia, o ko tu nežinai? Mango ar pasiflorų? Ir aš toks, duokit braškinį man, viskas, čia gerai. Pačiulpsinami aš tą braškinį veipu. Šiaip kažkaip atrodo, su amžium darai durnas klaidas visą laiką. Kur kartą namie matau, kad vanduo nenusileidžia vonioje, aš toks suprantu, kad reikia kurmio nueiti nupirkti. Nubėgau į parduotuvę, nusipirkau kurmio ir nežinau, ar jūs pastebėjot, bet kartais instrukcijos yra rašomos kaip dalbajobams kažkokiems. Kur aš skaitau ir ten tokį parašyta. Būkit atsargus su delnais ir su akim. Ir aš toks, nu jo, ašgi grįžęs namo, o taip įbersiu, blėt, į akis, kad nematyt, kad vanduo nenusileidžia. Skaitau toliau, parašyta, įberkit granulės į vamzdį, pasiimkit verdantį vandenį ir užpilkit ant viršaus. Ir aš įbėliau tas granulės į vamzdį, pasiėmiau tą čainiką karšto vandens. Ir tada man tuo momentu kilo mintis. O kas vyksta su tom granuliam, kai aš užpilinėjau tą karštą vandenį? Ir aš va taip laikydamas tą čainiką, palinkiau snukį virš vamzdžio, pradėjau pilt va taip karštą vandenį ir kaip man tie garai piso į snukį tada. Aš tokį 2 valandų tripą turėjau namie. Mano vaizduotė atrodė, kad aš su tom granuliam keliauju per visą Vilniaus kanalizaciją, va tai va. Kur mane draugė namie po kelių valandų surado susigriebusi va taip už kelienų. Nes man atrodo, kad taip patogiau yra keliauti per vamzdžius, suprantat? Kai Vyčie akvaparke, va taip keliauju iš šono. Jūs dar gali dar man, suaugusiam žmogui, paaiškinti, kaip veikia skalbimo mašina? Kodėl man 6 minutės yra 6 minutės, o jai pohui palauks? Suprantat? Tai tu jeigu jau, blėt, dirbi, tai tu dirb, kam tu stabdai dar? Jinai dar kažkokį pirikūrą išeina, aš moku už komunalus, aš moku už elektrą, už vandenį, davai, tu nestabdyk, dirb. Bet pasirodo, jinai turi deadline'us, nes per paskutinę minutę jinai nusprendžia išprievartauti mano rūbus. Kur aš turiu va taip, rankom, kojom, dantim, per paskutinę minutę laikyti tą skalbimo mašiną, nes jie taip nesąmoningai krato. Kur aš vieną kartą paleidau skalbimo mašiną, išėjau į svetainę žiūrėti filmą, pamiršau apie ją, tai jinai atėjo kartu su manim, blė, žiūrėti filmą. Tai oi, Lenkas, dar turi 6 minutės, leis sekantį filmą. Šiaip su amžium dar, bet 30, virš tiem, kuriam 30 gali patvirtinti. Skauda viską ir be priežasties. Man, pavyzdžiui, pradėjo skaudėti kelienai. Ypatingai po miego. Vai nesuprantu. Savaitę miego kairysis skauda, savaitę miego dešinysis skauda. Aš nesuprantu, gal aš kol miego jie ten daužasi, blėt, tarpusavio va taip. Ir aš nusprendžiau paklausti, kas su manim vyksta. Nu, nes rimtai, šiaip nei sportuoju, nei ten kažkur lakstau. Ir nusprendžiau išmintingo žmogaus paklausti išmintingo žmogaus, motinos, sakau, mam, kodėl man skauda kelienai? Ir jinai sako, oi, tai čia dėl to, kad orai keičiasi. Suprantat? Aš jau esu priklausomas nuo orų. Pasirodo, mano daktaras ne Šeškinės poliklinikoje, o Naglis Šulėje, blėt. Jeigu jis rytoj pasakys, kad kruša, tai galimai aš liksiu be dantų sekantį rytą. Visko gali būti. Rūgštis pradėjo kilti. Beje, ilgoji. Aš šiaip, kol man nepradėjo kilti rūgštis, aš nenaudojau žodžio rūgštis. Aš gal vartojau rūgštis, bet nenaudojau. Buvau pas daktarą irgi kažkaip tyrimus padaryti, jis pasakė, jums trūksta elektrolitų. Vapšiai iš jau galvoju, turna kažkokie senai elektroeurai, blėt, ką jinai čiuchinkas. Ir jūs suprantat, kad toliau tik blogiau. Jeigu man dabar bloga, nu toliau vapšiai, aš nežinau, kas su manim gali vykti. Aš galiu, pavyzdžiui, susirgti kažkokią tai nepagydomą ten mirtinę ligą. Pavyzdžiui, aš galiu susirgti vėžių. Pas mane gali būti vėžys. Ir jis dabar kažkaip užtylo dėl šukuosenos, mano, kad pasakiau vėžys yra kas čia. Ir ant kiek kas nepagalvojat, ant kiek mes dar nedėkingai pasielgėm su padaru, kaip su vėžiu. Pasiėmėm jo pavadinimą vėžio ir pavadinėm vienas siaubingiausių ligų. Bičas yra taip, visą gyvenimą atbulom pisą. Jis kartą išėjęs iš namų gali nebegrįžti. Yra visada tikimybė, kad tu gali įsiremti kitą vėžį, bet gėjų. Suprantat? Ir įsivaizduojat, kad jūsų vardu pavadintų kažkokią siaubingą lygą, kur ateinat pas daktarą, jis toks apgailestauju,
bet pas jūs Tomašas. Jeigu būtų vėžys, dar pagelbėtume, bet jeigu Tomašas, čia jau gedulingi pietus. Aš jeigu aplamai galėčiau rinktis, aš turbūt iš tų visų įmanomų ligų aš pasirinkčiau demenciją. Man atrodo, čia yra geriausia įmanoma liga. Aš suprantu, visiems aplinkiniam čia yra tragedija. Bet man, kiekviena diena, kaip nauja diena. Pabundi šalia savo 70 metę žmonos ir galvoju, o, blėt, motina dar gyva. Mam, eik tep su muštiniu. Aš klausimas, kodėl aš mėgu su motina, bet čia... Toliau mes irgi juk nieko nežinom. Toliau valia egzistuoja rojas. Dievas. Aš kartą močiutei pasakiau, močiutė įsivaizduoja, kad jeigu Dievas kūrė mus pagal savo paveikslą, tai kad jis gali būti juodas. Į ką močiutė atsakė, nedaug dievė. Ir pradėjo žegnotis. Apie rojų aš irgi nežinau, kaip kiekvienas įsivaizduoja. Nes aš kažkodėl įsivaizduoju rojų, kad mes ten, žinot, nuogi lakstom tarp didelio obelų daržo. Ir realiai klausimas, kokie ten bus obaliai, nes aš šiaip nelabai didelis obalių mėgėjas. Kokie ten obaliai bus? Jona Gold, Golden Royal. Matai, kaip tavo 8 metų močiutė nukarusis papais bando obalį nuskinti. Šiaip saurojas, aš pasakysiu jums, nelabai aš ir noriu. Nes prieš metus mirė mano tėvas. Ir man kartais atrodo, kad jis man vaidenasi. Žinot, aš nežinau, aš 100%, bet kažkur jis vaikšto, kažką riekauja. Ir realiai galėtų gal kokį ženklą duoti, ar čia tėvas, ar čia ne tėvas. Aš sakau, ir aš bandau nelabai klausytis, nes galvoju, gal čia kaimynai. Nu, kartais aš pagalvoju, gal jis, nes lenkiškai prakalba, bet čia buvo sakyti. Blės, Jona Gold. Aš ne tėvas, aš Žilvinas. Kebra, Žilvinas Kerbelis, pablokit Tomas Šimkevič, ačiū jums labai. Ačiū labai. Čia buvo Šprotai, labai malonu, kad atėjot. Blės, putas, neskanus obuolys. Ačiū labai, taigi iki sekančių kartų, gero jums vakaro. Viso.